Spėk, krausim. Visas parkingas. Palauk. Davai, atspėk. O koks kaino lygis, nežinau. 2,5–3 tūkstančiai. Kas? Mitsubishi. Taip. Nu tai va, matai kaip. Jisai žodžiu nebeužsipirė. Į kitą pusę čia Japons. Davai, pabandysiu aš jį užkurt. Šiandien ryte neužsikūrė. Ne. Toj. Ne. Toj. Gerai, kraunu. Man patinka, kaip jisai aiškiai vairuoja šią pravą. Palikau savo telefonus mašinoj. Ir gali būt, kad dabar kažkas skambina, nes nori nusipirkti kažkokį automobilį, o aš nekeliu. O nekeliu, nes visi matyt galvoja, kad aš pylęs po savaitgalį. O iš tikrųjų, tai aš dirbu. Atvažiuoja tralas. Ir aišku, dabar veiksim tai, ką mėgstam labiausiai. Kraunu. Oi, bėma. Karšta kaip viena. Atidarysim baką iš karto jame. Davai, sėdum, jas daruliom. Kaimini kuperis pašaudė. Rolandai, žinai ką? Važiuojam su juo dabar į degalinį užvažiuosi. Ai, ten pakeliui. Jo. Tai žiūrėk, kuro bakas šitoj pusėj. Gerai. 12 seconds later. Atvykome, taip sakant, į vietą. Dar pakeliui užvarėm, užpylėm kūrą. Nes aš iš jo galvoju, kad bus pasibaigęs kūras. Ten turim rožinę panterą, sėlinu. Pagnalina! Ir dabar lemtingas klausimas. Ar trūko kūro, ar kas buvo? O vėl esi užkaitas. Bet jis atveju vis tiek nerenka su kuo. Day 2. Kaip čia dabar pasakyt, žodžiu, jėgit su kojo važiuoja, Pajero. Vakar jisai atvažiavo į servisą ant ralo. O šiandien jau viskas turkoja, važiuoja, gazuoja. Surado, buvo labai rimtas gedimas, buvo pasibaigęs kūras. Ir buvo sistemai oro, tai išvarė oro ir jis toliau vėl važiuoja. Ir su Pajero mes važiuojam ne kur kitur, o į... Teisingai, Sonax. Važiuojam į Sonaxą, paliksim jį. Nes jį tikrai labai stipriai reikia išplaut. Bet manau, kad šiandien Sonaxą bus labai daug žmonių norinčių išsiplaut. Nes šią savaitę, kiek žinau, žadėjo gerą orelį. 2 hours later. Gavome skambutį iš Sonaxo, kad yra padarytas Pajero. Einam žiūrėti, ką turim. Nu va ir Pajero. Visai kitas reikalas. Ką dabar reikia sufotkinti ir įdėti į skelbimus. Vakar po serijos paleidimo daug kas parašė, kad galimai C-Max'e grybauja skidelis. Taip, reikėtų pasikeisti skidelį ir tada viskas bus tvarkoje. Tai mes dabar kviesim mechanikį Gor ir mechanikį Gor bandys išimti skidelį. Jaučiu, žilnuotą sako iš to, kad čia varžtų niekur nematau. Reikės pusę mašinas išardyti. Opa. Du varžtai yra. Reikia žvaigždutis T27 netiks palibomu. Vėžiai žemojo, netinka iš tikrųjų būtų. Tik žinai ką? Net neįsivaizduoju ką. Kaip surydą bus, kai kitas skidelį įdėsi. Nesuprantu, ar čia nepatogu, ar aš per storas ir netapučiu. Aš manau, dėl rydos mes turėsim pirkėją informuoti, kad ryda yra prisukta arba nusukta. Arba ne. Šiaip kaip tikras perikūpas, tai turėtų nuslėpti kažką. Sakytų, galbūt pabandytą mentelę užkišti. Pakomentuokite apie įrankį. Normalus įrankis. Opa, po ilgų dėrybų spidometras išėjo lauk. Taip sakant, išrūkytas. Parašyta, kad negalima dėti žemyn šitų rodiklių. Tai pagaldėje dabar turėtų vėjelis pusgal. Jau, vapšiai nieks neveikia. Vot tau ir skidelis. Reikia pabandyti gal pagal kodą pasiskambinti šrotą. Pasiklausti šitą, gal turi kažkas. Arba šitą. Čia yra naujas puslapis. Šitas, kaip jisai. RR.lt, man atrodo. Kai reikia paieškoti Fordukų į spidaką, jau buvau per RR.lt radęs per telefoną, bet noriu dar per kompą. Geriau pasižiūrėti.
Taip, čia Maksas. Mums reikia, reikia prietaisų jungikliai ir prietaisų speedometras, MB ratuotas. Galim pažiūrėti pardavėjų informaciją, Pasvalio rajoną, gal Vilniuje rasim kažkur ir Vilniuje galim būti nulėkti vietą ir pasimti. Antra, reikia įtisinėti speedaką ir pasižiūrėti, ar kodai atitinka visi. Tu atidomu, pas mus jis yra be va šito ekraniuko per vidurį. Kaip jisai jį reaguos įdomu. Atsinešiau savo spidaką. Dabar reikia sulyginti kodus. Ir mūsų spidakas mirda degėsiu. Sutapimas? Nemanau. Žodžiu, perkam. Taip, kaip šelį turim spidaką. Tada prisijungti. Taip. Testi neprisijungus net galim, nebūtina registruotis. Susivedžiu viską. Pristatymas. Šiaip kas yra smagiausia, kad jūs su pristatymu galit padaryti, žinot ką? Ogi tai, kad atsiimsite pats. Renkame apmokėjimą. Pasiimsiu pats. Bankininkystę. Gerai, tvirtinam užsakymą. Reikia pasiimti. Tai vat, per RR užsisakiau spidaką. Dabar važiuoju su iškritusiu spidaku realiai, nes be spidako neužsikūrė mašiną. Parkuojam ir einam. Dėl viso ko pasiimsiu su savimi savo seną spidaką, kad turėt pavyzdą. Dabar pasiimsiu spidaką. Ir dabar einam, bandysim jį iš karto ir pasiimu pasižiūrėt, ar kažkas pasikeičia ar ne. Kažką tai rodo. Ir neužsikūrė manisi. Nejaugi rimtai reikia prisirišti spidaką, kad užsikurti. Ir panašu, kad ne tame problema, nes lygiai taip pat užgesinus ir jungus va. Nerodo nei kūro, nieko, dega klaida. Ir va, po kažkurio laiko tik tai atsiranda kūras ir temperatūra. Ir vis tiek kurti neleidžia. Jo, papa. Ką čia dabar daryt? Žodžiu, dabar reikia lup lauk šitą spidaką, dėti seną spidaką, bandyti kurti. Ir reikės iškoti, kas Vilniuje gali pririšti samaksui. Spidometra. Kuo toliau į mišką, to daugiau medžių. A few moments later. Na, fokusė dabar. Peržiūrėjom visus saugiklius. Prasivalėm visas realias, viską. Radom du sudegusius saugiklius. Ir dabar aš viską atgal surinkau. Aš, mechanikas Igoras, viską atgal surinkau. Surinkau. Dabar reikėtų muzikos. Puč. Viskas veikia. Žiūrėk, dabar pagadėjo ir kamerą turėtų įsijungti. Tai ir spalvos biškai pasikeitė. Tai va dabar klausimas, kame buvo problema? Ar tai, kad buvo ta fiškė viena atsijungusi ir taip silpnai laikėsi? Ar šituose saugikliuose? Veikia langų plovimas. Iš tikrųjų labai dažnai tai būna, kad automobiliuose bėdos ieškoma tiesiai per aplinkui. Kai ir pradėti viską nuo saugiklio, aš nuvažiau spidaką nusipirkau. Bet gerai tas, kad rr.lt galima dalis gražinti. Tai yra galioja gražinimas. Tai reikės ir toje matyti gražinti prekes nuvažiuoti. Veikia ir galinio vaizdo kamera. O kondiškė, kad šaldo! Ledų fabrikas, aš šiol tai tampa mano mėgstamiausias automobilis. Ta pilotas veikia! Kas kečiausi mechanikas? Igoras. Kas? Igoras. Dabar žinai, kas yra planas. Gražinti RR spidometrą, to kurio nereikėjo. Ne, jo, gražinti spidometrą ir išplauti ir parduoti. Nu va, Cimaksas susitvarkė ir lėkiam dabar mes su Cimaksu. Iš vakaro ruošiamės kam? Kelionį. Ruošiamės kelionį ir iš pat ryto mausim į Kauną. Po mausim į Kauną, jūs pamatysit Kaune. Va, tokios naujienos. Day 3. Nu ką, startuojam su traliuku ir lėksim mes į Kauną. Lėkim į Kauną,
susimokėjau kelius, reikia pasitikrinti valstybinį numerį. Lekim. 20 minutes later. Nu, kas pamenat šitą pasatą? Kelintoj serijoje buvo. Žiūrėjomės jį ir ką mes jam tada siūlėm? Aš tikrai dabar nepamenu. Reikėtų video pažiūrėti. Kokia tavo kaina gal? Prisikėjusi kažkokį nesustatęs. Nu jau, 56. Nešalas. Ne, čia prieba 26 tai labai. Išrinkimui tiesiog pasiūlė, tai 25 daugiau tikrai nesileisiu. Jisai norėjo 1.5, mes galvojom, gal dar kokį 1.2 ir galima būtų duot. Nes jisai šiaip yra 2008 metų. Bent jau, kiek žiūrėjau, kad praėjo daugiau negu 2 mėnesiai. Pagal mano paskaičiavimus. Po ilgo stovėjimo visgi žmogus nusprendė, kad gali parduot pasatą. Ir mes atužiavom pasimti į Kauną. Pasat už 1000 eurų. Čia kol kas 1000 eurų. Aš tai dar dėlėsiu. Paruoštas legendinis akumuliatorius, kuris nevažiuojančius automobilius padaro važiuojančius. Legendinis mechanik Igor akumuliatorius. Tu, aš dabar pabandysiu. Mes dar įtikrinam tada per karvirtį, kol žiūrėjom. Ir pasidėjom įdomi, patikra labai buvo. Rida tikra. Avarijos yra dalyvavęs. Taip. Visko jame buvo nuotraukos įdomas, man atrodo. Jisai buvo ant litnyko ir turėjo tėliką. Dabar jisai ant skardų ir be tėliko. Akumas po mūsų taip net ir nebuvo prisuktas, tai didelių reikalų nesukėlė. Nu davai, kurk. Jame, kiek pamenu, gyveno ponas Pėlėsis. O, prikepis. Šaltų užgazavau, negerai, negalima taip daryti niuniuniu. Reikia bandyti dar padėlinti kainą. Bet žmogus nenorėjo filmuotis, todėl šitą negalėsite pamatyti. A few moments later. Jo, pasatas pas mumis. Būdami Kaune, gavom pasiūlymą dar vienam tautiško automobilį. Prie kolekcijos iš Kauno. Kolega, pasakysite, koks tai automobilis? Boro. Žiūrėjom, Boros, Volkswagen Boros, Benzas, metai nesvarbu, niekas nesvarbu, žodžiu, lavonas. 150 eurų užsiprašė, galvojom, esam jau Kaune. Nulėksim tuo pačiu pažiūrėt, aplankysim Šilainius. Darom kai visą laiką, va, išlipam ir šitą. 100 eurų ir nežiūriu. 100 eurų ir nežiūriu. Bet galim nu taip pabandyti. Pabandom. Rankas nieks neduos. Išlūkį gali duoti. Jisai užtikulė važiuoja? Jo, važiuoja. Darom akciją. 100 eurų ir nežiūrim. Gerai. Tai pildom tada. Į snukį negavom, bet gavom borą. Už 100 eurų. Realiai dabar pagalvojau, kad net nebuvom kapoto atsidarę. Bet nėra ten ką žiūrėt. Važiuoja. Joks tralas man. Neveža tiksliau. Ir šitą, tikiuosi į Vilnių grįšu savo eigą. Ir šitą, Ignas su pasatu važiuoja tiesiai į Sonaksą, nes visas murzinas. O aš važiuoju galvot, ką daryti su Bora. Gal kažką negero. Tu tautos automobilį atrieda į Vilnių. Agresyvus kripupas už vairą. Kažkaip pastaruoju metu nesiseka su mageliais, vis be mago grįžtam. Matyt, teks į įrankių dėžę įsimesti dar ir magelį kokį nors su eurofiškė, kad bet kada pasijungti būtų galima ir su muzikėlį grįžti. Dabar kaip Ignas turiu visas lietuviškas dainas prisiminti. Nu, atvažiavom į vietą. Reikia nusikrauti dabar pasičioką. Ir paliksim į Sonaksą. Nu ką, pasatys nukrauts. Einam Sonaksui duos. Raktelius. Lai sutvarko šitą tvartą. Turim problemų su parkingu. Turim pasatą. Pasatas apšyktas ir stovėtas labai ilgai. Bus ką veikti. Atrakinkit dabar. Aš jau neužrakau. Ponas Pėlėsis. Bet jisai su ranka išsivalo. Gerai, jeigu neįsisinėjo. Kakai. Tep. Kakai. Durelės. Su tep durelės. Tai va, tai reikia išplauti, nes matysi visas visur pažaliavęs. Ir tada klausimas, mes turim Ford Focus C-Max. Jį reikia taip pat išplauti. Galima jį užrašyti vidinai. Kaip manot, pavyks jums kažką padaryti? Jė, normaliai, gal. Turėtų atsigauti, gerai. Paliekam pasičioką ir varom toliau.
Bora, bora, pirmą kartą bora, matau su atidarytų kapotų. Tas čia kažką veikia. Ką čia darai? Siurbiu. Labai norėjau išsiurbti mašiną. Norėjai pasijus kaip Sonaksas? Jo, aš Sonaksas. Jeigu kam reikia, už batokėlį galiu išsiurbti mašiną. Vėliau dar mano mašiną prasirbti, gerai? Jo, batokėlį išsiurbti. Kaip netikras pirikupas, kolega jį išsiurbė, o aš suderinau magiją. Jis pirkom kažkokią mašiną ir davė. Indedu magiją. Nu, čia biškį pasireguliuoti reikia. Turim kompakčioką irgi kažkokią tai automobilį pirktą. Žiūrim, kad turim. Opa, garbroja normaliai. Automobilis buvo su valstybiniais numeriais už galinio lango. Kas yra neįsisuka. Jau gerai. Reikia vienos įraidės, jau būtų Borė. Parduodamas Volkswagen Borė. Man apie Borę. Borė turi 4 elektrolangus. Signalą. Jop, turėt, kas čia per kvapalai? Iš kur tu jas gavai? Nebepurš daugiau mašiną kvapalais rastais. Biški parudyje. Tais metais taip pa. Rytas. Lekiam į Klaipėdą Palangą. Su Pajero. Kodėl su Pajero? Dėl kad Pajero parduotas į Palangą. Ir žmonės, kurie jį nusipirko, paprašė, kad mes jį atvarytum. Mes pasigalvojom, pasidėliojom, sakom, nu kaip ir įmanoma, davai nuvarysim. Tai varom su viena mašina, dėl kad sugalvojom tokią avantiūrą, kad paliksim Pajero, o Klaipėdoj Palangoje nusipirksim kažką, su kuo grįšim atgal į Vilnių. Gal net ir 2 mašinas nusipirksim, su kuriam grįšim į Vilnių. Tai va, važiuojam, bet kas įdomiausia, kad kol kas jokių variantų neturim. Gal ir būti ir liksim Palangoj. Visgi šiandien mažasis penktadienis. Šiuo metu mes važiuojame Palangos lenktynėse ir važiuojame 500 ratą. Mūsų didžiausias konkurentas yra tas sunkvežimis. Bandysime jį prieš posakį paimti per kairę arba dešinę arba per viršų. Be šansų. No be šansų. No chance. Jung žemesnė per redašę. Opa, konkurentai iš Degano iššoko. Apeinu. Davai. Davai, laikykis traukti šių rankų. Laikausi. Nebuok driftinus. O ne. O velnė. Reikia. Nespėjom prieš posūkį apimti. Paimsiu gal prieš. Ai, niekaip. Stabdim. Davai, bip. Davai. Staigus į dešinę posūkis. Palanga 2. Davai, jungsiu per kairę ant posūkio. Blemba. Netirpsim. Antesiosios kažkaip paimsi. Nekaitink padangų. Sniuk, davai. Konkurentas akivaizdžiai patyręs kažkokį tai gedimą. Vos kyla į kalną. Einam. Puikus lenkimas, kolega. Kaip prustolinti. Darosi linksmiau. Mums čia leido važiuoti. Visada tai norėjau padaryti. Pajero išvažiavo, mes atėjom iki... O, blemba. Žodžiu, yra taip, kad mes dabar likome be automobilio. Ir dabar reikia Klaipėdai derintis iš kažkur mašiną. Tiksliau, ne iš kažkur mašiną, o nusipirkti kažkokią mašiną. Arba likti Palangoje. Auris, matau liūdnas, nes mes vis dar keliaujam po Palangą. Pistutę, laukiam pasiūlymų. Galvosim, ką daryt. Svarbiausia dalyka, susiderinam. Transportą iš Palangos į Klaipėdą. Dabar važiuojam, o ten jau Klaipėdai žiūrėsim kaip suktis, variantų dar kol kas vis neturim, ką darysim, nežinau, aš sakau, man atrodo, mes liksim šiandien. Esam šiuo metu Klaipėdoje, perkelos. Avantiūra šios dienos vis dar tęsiasi, dabar situacija yra tokia, kad liktai susiderinam automobilį. Ir tas automobilis yra Audi A4, 99 metų, 1.9. Nežinom, mes 9 metų, tik žinom, kad techas iki 2.11 mėnesių, 1.9 dieselis, 81 kW, ir kad pakeistas praeitą savaitę pagrindinį diržo komplektas. Tai va, žodžiu, perkam Audi A4, kad grįžti į Vilnių. O, tai dar yra situacija tokia, kad bičias tas iš Tauragės. Tai mes dabar dar laukiam, kol jis atvažiuos iš Tauragės. Jeigu atvažiuos. Taip sakant, reikia tikėtis geriausiai, blogiausiai atveju namuosimės automobilį ir važiuosim į Vilnių.
Sako, varom į pajūrį, bus smagu. Buvo smagu, to mašiną turėjom. Šiuo noriu namo. Stovėjom, laukiam. Sakė, bus už valandos, bet praėjo 2 valandos. Laukiam. Paskambino, pasakė, jis yra prie Klaipėdos viešbučio. Truputį prasėjom ir atėjom iki vietos. O tikrai ištaudė, kad jis lavoninė. Sveika, bet klausybė, tu labai pavargęs kėbulos. Jau, bet važiuojate kaip buvo. Tai kas, kad važiuoja, bet to prasme, langas išdaužtas, nieko neįsakė, nei ką. Sakiau, kad skilės yra. Ar tikrai? Pasižiūrėk dėl stiklo. Jūs man tai tas stiklas čia. Galiu užkurti? O čia nuotraukos tavo senos gal buvo mašinos, ar kaip? Ar dabartinės? Pasimau. Čia, ką darom? Mums reikia už 2 valandų būt Vilniuje. Mums dar siūlė Volvo S8 už 700 eurų 2-3 metų. Toliau reikia galvoti. Nu, su Audi tai biškį, sakau, man už ją norėjo 300 eurų, bet kad mes jas Vilniuje net, manau, neparduotume. Liūdna, labai liūdna. Bolido nepirkom, bet matau, kad turėjo Rolls lubas. Ir žmogus pasisiūlė mus pamėtėti iki kito automobilio. Tai dabar važiuojam pasižiūrėti, jau pasimti kitą automobilio. Tai žinot, kas šitas žmogus? Pasirodo, šitas žmogus yra savininkas mūsų Winterbeaterio. Aš galvoju, jis kalba, sako Winterbeateris. Aš nesuprantu apie ką. O tai klausyk, kokia dabartinė jo būklė? Važiuojantis. Tepai net galvoju ruošti. Ne, o tai kada tu pirkai ją? Prieš. Žinai, kada sakė, kad 2 dienas turėjau kaip padovanų. Ir tada sulupo, ne? Tada sulupo. Ačiū, kad pamėtėjai. Pasėdėk. Sėkmės tie, brother. Sėkmės ir tau. Pamėtik Winterbeaterio nuotrauką. Čia, čia. Ir tai parodysim, kokį automobilį mes įmam. Štai. Lukas viską užblūrins, nes jau už reklamą. Sumokėjo. Žiauriai liūdna, kad nepavyko nieko nupirkti Klaipėdai. Bet kartais būna ir taip. Pargrįžomės iš Klaipėdos ir grįžom tiesiai į Sonaksą. Nes Sonaksas yra paliktas Pasatas. Pasatas jau gerai. Eiku. Nueis kai naujas. Durytės sutepsim. Ženkliuką reikia įdėti. Jop, papa, ištepiau kilimėlius. Ot jau. Bet dienos šviesoje atrodo jisai pasakiškai. Man patinka. Lekiam, fotkinam. Ir dėsim jį skelbimą. Nu ką, paėmėm Pasatą iš Sonokso ir dabar velsimės į šiokią tokią avantiūrą. Radom tokį įdomų puslapį, vadinasi autoa.lt. Ir dabar prisiregistravome ir bandysime Pasatą įdėti į aukcioną. Paudžiam, sukurti aukcioną. Pas mus yra Volkswagenas. Koks čia pas mus? B6 įskaitusi jo. Kėbulo tipo. Variklio gale 125. Tūris 1968, dizelis, priekiniai varantis, mechanika ir pagaminimo metai 2008. Ir jis yra 9 mėnesio. Pardavėjo rezervas. Ką statom rezervo? Statom 1-4. Ką reiškia spalva? Ką čia pasirinko, kas spalva reikia? Pilkas miesto dizelis. Reikia sužymėti visus automobilio privalumus ir defektus. Oro kondicionierius, šildomas sėdynės. Tamsinti stiklai? Tamsinti. Taip, reikia parašyti komentarą. Ką rašom komentarą? Nu ką, liktis viską kaip ir surašėm. Visą reikiamą informaciją. Sukėlėm nuotraukas, padarėm nuotraukas. Viskas yra. Surašėm viską. Privalumus sužymėjau. Parašiau komentarą, kad pasibaigus techniniam žiūrėjau. Ilgą laiką stovėjęs. Kėbulas turi pabrėžimą. Už pakabos yra pašalinių garsų. Ką skelbėm aukcioną? Taip pat įdėjom aukcioną ir dabar laukiam patvirtinimo. Pirmą kartą dedu mašiną į aukcioną, labai įdomu, čia kas gausi. Žiūrėsim, kiek žinau, auta yra naujas puslapis, bet kiek mačiau, automobiliai gan dažnai keičiasi, tai manau, kad visai veiksmingas dalykas. Pažiūrėsim, kai veiks, galbūt teks visus automobilius taip pardavinėti. Spėk, ką padariau? Pardaviai borę. Pardaviau borę. Ir kaip tikras perikupas, nei cento nenuleidau, už 300 pardavau. Taip viskas greitai įvyko, kad net nespėjau šitą išsitraukti kameros, ką nors nufilmuot. Sakė, ratai yra, farkopas yra, nėra čia ko, sėdam, pildom. Sakau, mano magija buvo.
ir geras kompaktas. Sakau, davai bent jau kapotą atsidaryk ir prasivažiuok. Atsėdo važiuot, jungi pirmą bėgį, pradėjo važiuot, sako, nėra čia ką žiūrėt, pildom. Ir viso. 25 serija baigės, ačiū už dėmesį. Pajero turėjo baisį rimtą gedimą. Siurblys, purkštukai, motorų šikna, kompresija dingo. Kuras buvo pasibaigęs. Aš žiūplys pamiršau įpilt kūrą, jomis pasibaigė, nes rodiklė blogai rodė kūrą. Tai užteko įpilt kūrą, truputį jam padirbt, kad išsivaikštų oras ir Pajero važiavo. Įdėjom į skelbimus, prieš tai dar išplovė Sonaksas, paskambino žmonės iš Palangos ir jisai yra parduotas į Palangą už 2000 eurų. Ir Palangoje jo naudosis Palangos gelbėtai. Sėkmės. Nuvarydami Pajero į Palangą, mes prisėmėm savo iššūkį, kad važiuojam su vienu automobiliu, paliekam Palangoje Pajero ir nusipirksim kažką ir su nupirktu automobiliu grįšim į Vilnių. Bet dėja, mūsų planas nepavyko, atvarė vienas žmogus parodyti mums Audi, bet Audi mums netiko ir mes jas nepirkom ir mes į Vilnių grįžom su nuomotu automobiliu, taip kad buvo gauts Palangoje ragas. Nežinau, ar ateityje dar velsimės į panašias avantiūras. Velsimės. Be manęs. Po serijos paleidimo daug kas parašė dėl Cimaxo, kad gali būti problema su spidaku, kad reikia pasikeisti spidaką ir dings visos problemos. Tos problemos buvo tokios, kad nepurškia ant langų, neveikia klimato kontrolė, atbulinės jėgos kamera neveikia ir žodžiu, aš per rr.lt susiradau spidaką, susiradau jį netgi Vilniuje, pasidariau, kad atsimsiu vietoje, nusipirkau, nuvažiavau atsiemiu, įdėjau spidaką, pasirodo spidaką reikia pririšti. Tuožiau čia nais į vietą, išsiardėm mašiną, pradėjom krapštėm ir vienas dalykas, ką radau, prie saugiklinės, viena jungtis buvo, taip sakykim, laisvai pajungta. Tai yra vos pajudinus, man iš karto iškrito. Bet išsiėmėm dar visą saugiklinę, ją išvalėm, provalėm, sudėjom naujus saugiklius, radom du sudegusius, įdėjom viską atgal ir Cimaxas, ledinis važiuojantis automobilis. Ir spidakas iš RR mum kainavo 20 eurų. Gavom labai įdomų pasiūlymą, kurį jau buvom prieš tai gavę 14 serijų. Mums pasiūlė apžiūrėtą Passatą už 1000 eurų. Šokom į tralą, nulėkėm su tralu, pasikrovėm, daug apsižiūrinėti nereikėjo, nes jau tas automobilis buvo patikrintas ir per Car Vertical, mes žinojom, kokia jo istorija. Ir kad jis buvo ten šiek tiek iškomplektuotas, nes prieš tai turėjo telikus ten ir panašiai ir visa kita. Jeigu jūs norit pasitikrinti perkamą automobilį, galite jį pasitikrinti su 10% nuoda, o nuoda rasite aprašymą. Neapsigaukit pirkdami automobilį. Ilgai nežiūrėjo, pasikrovėm automobilį, bet dar truputį nusiderinom kainą ir Passatą pasiėmėm už 950 eurų. Dar būdami Kaune, su užkrautu Passatu ir tralu, gavome pasiūlymą Volkswagen Boros. Bora buvo įdėta į skelbimus už 400 eurų ir žmogus sako, kad pavargo ją pardavinėti, todėl ją gali atiduoti už 150 eurų. Mes atvažiavom ir automobilį nupirkom. Realiai net nežiūrėjo už 100 eurų. Ir išvažiavom su visais automobiliais į Vilnių. Į Vilnių atvažiavus mes atidavėm Passatą į plovyklą, plovyklą jį išplovė. Borą mes prasiurbėm patys ir dabar tai ne Borą, o Borę, dėl kad Borę geriau skamba rimčiau ir su Borė buvo labai smagu palakstyti kiekvieną dieną. Ir Borę įdėjom į skelbimus ir Borė prasidėjo už 300 eurų. Ta pačia diena, vos tik tai įdėjus į skelbimus, manau per 15 minučių. Passatą pasiėmė po plovyklos, mes sufotkinom ir nusprendėm išbandyti visišką naujovę. Tai yra tiek aš, tiek mano kolega pirmą kartą dėjom automobilį į aukcioną Lietuvoje. Ir Passatą mes įdėjom į autoa.lt. Kas spėjot, kas nespėjot, nes aukcionas jau įvyko, Passatas yra parduotas. Už kiek parduotas, pamatysit kitoj serijoje. Jeigu įdomu pamatyti, kokie automobiliai yra įdėti į aukcioną, siūlau stebėti mus Instagram'e, todėl kad Instagram'e visą laiką paskelbimo naujausia informacija. Ir tenais galite pamatyti šviežiausius automobilius. Įdėjom Passatą į autoa.lt į aukcioną ir išlėkėm į Panevėžį. Ką veikiam Panevėžį, o Panevėžį buvo veiksmo. Pamatysit kitoj serijoje. Nežinau, ar serijos filmavimo metu buvau paminėjęs bent jau vieną medinį bairį, tai galvoju bent jau gal pabaigoje papasakosiu vieną profilio nuotrauką. Seriją baigiam turėdami 5270 eurų ir X3, Mercedes B klasės, C-Maxą ir Passatą. Dabar palaukit, nepuliuokit, čia nebanguokit man. Galvoju, kaip čia gražiai dabar išėjai. Gal jau manęs gana. Vėl čia blemba, belekai bilga, pabaigą filmuojam. Losing, losing myself.